How many live? Eight. Eight. Oh, good eight. Good eight. Eight is good. Okay. Good. Good sketch. Good sketch. How London gooder, Klaipėda or no gooder? Klaipėda gooder. Klaipėda gooder. How many go Lithuania? Points. Žmogus jau aštuonis gyvena. Google Translate. Ar jis geriau kalba nei tipinis Londono lietuvis angliškai? Jūs... Gooder. Jūs pabėgtum sutikusi, ne? Anei dar kalba lietuviškai? Rima, jį kalba. Aš čia lėžduviu laužau į lietuviškai, suprantę. Bet tu kaip gerai jūs neišnekėjai? Aš taip, aš esu dirbęs. Tu tokią pažargą padaręs, kad šakė. Pažarga? Pažanga. Pažanga. Aš esu dirbęs, žinok. Mano pusbratanas yra anglų lankęs, žinai, tai. Perdavė. Jezu, čia tos pačios, taigi mango. Bet būdavo trys, viena dar tokia būdavo raudonais plaukais, kur per... Aš. Ne, Rima. Ne. Aš negaliu nepažinot pagrindinės mango vokalistės, nes gali liesi pamiršt Bavarijų, kuris sakydavo, kur jūsų rankos? Vat jo, aš dar vis dabar sapnuoju. Liesi? Liesi. Aš kartais pabundu nuo savo paties riksmo, išpiltas šalto prakaito su rankom pakeltom. Jo, ir sakai savo draugiai, Jėzau, tiek sustresiavau, gal ką nors įliesi.